Antra dalis – įranga muzikos kūrybai. Plojatekoje turime labai kokybišką sceninį fortepijoną iš švedų kompanijos Klavija, kuri laikoma viena geriausių elektrinių klavišinių instrumentų gamintojų visame pasaulyje. Mūsų turimas instrumentas yra 88 klavišų su specialia virtualaus plaktuko technologija, kuri leidžia atkurti originalaus akustinio instrumento mechaniką, trigubų pedalu ir 120 balsų polifoniją kokybiškam fortepijono skambesiui užtikrinti. Taip pat turime 7 Little Bit sintezatoriaus rinkinius, kurie neoficialiai dar vadinami analoginio sintezatoriaus Lego. Kiekviename rinkinyje yra 12 magnetinių kaladėlių. Kiekviena iš jų atlieka kokią nors funkciją, pavyzdžiui, garso generatoriaus, garsiakalbio, muzikinės klaviatūros, garso signalo mikširavimo ir taip toliau. Visas jas galima sujungti pačiu įvairiausiu būdu ir taip sukurti savo analoginį sintezatorių su unikaliais garsais. Ieškantiems didesnių iššūkių, turime 7 originalius Arduino rinkinius pradedantiesiems. Arduino yra viena pagrindinių prototipo gamybos platformų visame pasaulyje. Su tūkstančiais, o galbūt net ir dešimtimis ar šimtais tūkstančių viešai prieinamų projektų. Kiekviename Lojatekos Arduino rinkinyje yra projektų knyga su 12 skirtingų projektų, įtraukiant tokius kaip klavišinis instrumentas ir šviesos tereminas. Ačiū už dėmesį. Detalų Lojatekos turimos įrangos sąrašą galite rasti aprašyme žemiau.